Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Berry the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? Berry piešė Nys. Vieną debesingą popietę, boružėlė Dolly įsitraukė savo dažus ir teptukus. Nupiešiu vaivorkštę, nusprendė ji. Gera mintis, pritarė Beris. O aš nupiešiu gėlių puokštę. Ir jie abu ėmėsi darbo. Dolly rūpestingai braižė spalvingas vaivorykštės linijas, o Beris buvo įnikęs į savoją gėlių puokštę. Jis nupiešė tris tulpes, Katilėlį ir Ramunę. Tai reikia nupiešti kaspiną ir viskas. Turiu paskubėti, nes tuoj ateis Stenlis, Baltazaras ir Burbuliukas. Tačiau tada Dolly nuvertė vandens stiklinę, kuris stovėjo stalo viduryje, ir vanduo užliejo Berio piešinį. Dailus spalvingas piešinys sušlapo ir linijos išsiliejo. Dolly, tu sugadinai mano piešinį. Atsiprašau, nenorėjau, tai įvyko netyčia. Bet jis vis tiek sugadintas, suniurnėjo Beris ir patraukė link durų. Einu namo. Beri, palauk, pabandykime tai ištaisyti. Neužtikrintai pasiūlė Dolly, bet sraigius net neatsigrėžė. Tuo tarpu debesys išsisklaidė ir dangus išsigiedrijo. Grįžęs namo, Beris pakabino savo piešinį saulės atokaitoje. Popierius gana greitai išdžiuvo, bet dabar jis buvo susiraukšlėjęs ir dėmėtas. Beris liūdnai žiūrėjo į piešinį, tada giliai atsiduso ir numetė jį ant lovos. Tuoj ateis Baltazaras, Stenlis ir Burbuliukas, reikia apsitvarkyti. Netrukus atsidarė durys ir pasirodė jo mažieji draugai. Sveikas, Berry. Mes jau čia. Ir atsinešim kortas? Užeikit vidun. Pakvietė sraigius ir visi susėdo prie stalo. Baltazaras sumaišė kortas, Stenlis išdalino ir jie pradėjo žaisti. Burbuliukas netrukus iškrito iš žaidimo. Jis vaikštinėjo po kambarį ir pastebėjo piešinį ant lovos. Jis jį paėmė ir susižavėjęs apžiūrinėjo. Tai bent, Berry, kaip gražu! Ar tu tai nupiešiai? Paklausė jis smalsiai. Berry nustebo ir sumurmėjo. Na, taip, aš nupiešiau. Visi pradėjo klausinėti Berio. Čia tu taip sugalvojai? Gali parodyti, kaip tau pavyko, susidomėjo Stenlis. Kaip tu taip gražiai nupiešiai, paklausė Baltazaras. Beris gūžtelėjo ir pasakė. Tai, aš čia sugalvojau, nieko sunkaus, mielai parodysiu, kaip tai padariau. Kaip tik tada pro duris įžengė Dolly. Jie atnešė kraitę keksiukų ir nedrąsiai ištiesė juos Berry. Iškepiau juos tau, Berry. Atleisk, kad sugadinau tavo piešinį. Bičiuliai sutrikę pažvelgė į Berry. Sumurmėjo Baltazaras. Tai iš tiesų ne tu taip sugalvojai. Ne aš. Tai įvyko netyčia, pripažino Berris. Dolly parvertė vandenį, popierius sušlapo ir spalvos išsiliejo. Pakabinau jį išdžiūti, o paskui norėjau išmesti. Labai gerai, kad neišmetei. Ar galiu pasiimti? Tokia graži puokštė labai tiks ant mano sienos. Aišku, kad gali pasiimti. Atleisk, kad buvau toks piktas. Nieko tokio, Berry. Atnešiau savo vaivorykštės piešinį, noriu, kad jį pasiliktum. Ačiū, Dolly. Labai gražus. Aš jį pasikabinsiu ant sienos. Gal nori su mumis pažaisti? Paklausė sraigius Dolly's. Mielai. Tuo pačiu paragausime keksiukų. Džiugiai tarė boružėlė.